Taigi sveiki, draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė ir perkeltinė prasme, išlaidelės tiem, kurie turi galvą ant pečių ir nesigėdė šią galvą naudotis pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoti. Nu, o šiandien turim svečiuose Marių Kundrotą. Sveikas, Mariu. Labą dieną. Papildomai, manau, pristatyti nereikia ir kalbėsim labai artima svečiui tema. Kalbėsim apie sąžinės laisvę Europoje, apie religijas. Kalbėsim apie islamizaciją Europos, kalbėsim apie naujas religijas ir apie tai, kur žingsniuoja Europa. Nu, ir pirmas klausimas būtų paprastas. Europa labai didžiuojasi, kad jį tvirtino religijų laisvės, sąžinės laisvės principus. Kaip jį iki tol ėjo? Na, iš tiesų, šiandien Europoje ir apskritai vakarų pasaulyje labai mėgstama kalbėti apie toleranciją. Tačiau retas prisimena, kaip ta modernioji tolerancijos samprata gimė. O gimė jį ekumeniškose krikščionių protestantų bendruomenėse. Kai persekiojamos protestantų bendruomenės susiburdavo į tam tikrus aljansus ir, aišku, kildavo tam tikri doktrinos klausimai. Ir šito, sakykime, laikotarpiu, šitomis aplinkybėmis, tai buvo maždaug taip nuo 16 iki 18 amžiaus, buvo prieita tokio sprendimo, vadovaujantis Aurelijaus Augustino mintimi, kad svarbiausiose klausimuose turi būti vienybė, antraeiliais klausimais galima laisvė, o visame kame turi būti meilė. Ir nutarta, kad jeigu, sakysim, žmogus ar ten atskira grupė išpažįsta tam tikras bendriausio pobūdžio vertybės, tai antraeilius skirtumus galima toleruoti, kitaip tariant, pakęsti lietuviškai. Ir šiuo metu, vat, kai mes stebime tuos visus diskursus tolerancijos tema, mes galim pastebėti, kad nuo to yra labai stipriai nutolta. Dabar, kai kalbama apie toleranciją, tai dažniausiai kalbama liktai apie kažkokį tai konformizmą, kad, reiškia, jau pažiūros nebesvarbu, vertybės nebesvarbu, bet ką galima toleruoti. Nieko panašaus. Iš tikrųjų, tolerancija, grinai, sakykime, tokiu loginiu pagrindu ją aiškinant, yra neįmanoma, jeigu nėra bendrų jungiančiųjų vertybių. Be abejo, tas principas, kuris užgimė, kaip sakiau, protestantiškose bendruomenėse, paskui buvo jau pritaikytas ir katalikams, paskui ir dar kitų pažiūrų žmonėms, visą laiką buvo kažkokios bendriausio pobūdžio vertybės, kurios, na, dažniausiai kildavo iš tos pačios krikščioniškosios kultūros. Tai, aišku, neapsieita be karų, žmonės matė tuos karus, matė tai kaip blogi, na ir nusprendė, kad vis tik tai, na, gana kariauti, laikas pradėti bendradarbiauti. Iš tikrųjų, šiandieniniai civilizacijos padėtyje mes matom įvairių iššūkių ir kartais kyla klausimas, su kuo prieš ką. Čia, sakysim, galbūt mes apie tai dar pakalbėsim ir islamizacijos kontekste, ir daugelis žmonių, sakykim, su tokiom, na, konservatyviom tautiškom pažiūrom, jie islamizaciją mato vien tik tai kaip grėsmę. Tai aš labai pasiūlyčiau šitiems žmonėms perskaityti mano jaunojo kolegos Edmundo Girskio knygą, kuri vadinasi Parveskite mane namo. Specialiai nesakysiu, apie ką ten rašoma, bet rašoma iš tikrųjų taip pat ir šita tema. Ir kyla toks natūralus klausimas, o gal kaip tik vat, būtent tas liberalusis sekuliarizmas, kuris naikina bet kokias religinės ir apskritai dvasinės vertybės, yra pagrindinis priešas, o gal islamas, ypač nuosaikesnėm savo formom, galėtų būti ir draugas. Tai retorinis klausimas. Tai apie islamą mes šiaip pakalbėsim, iš tikrųjų tą klausimą aš esu įrašęs, kaip be jo. Bet vis dėl to, dabar vat, kolega kalbėjo apie susitaikymą, nežinau, bendradarbiavimą tarp vienos iš esmės religijos, tai yra krikščionių skirtingų konfesijų. Gal Europa priejo prie to, kad protestantai įvairių krypčių, katalikai, stačiatikiai, nu, kažkaip jie tarpusavį susibendravo. Bet yra ir daugiau religijų. Ir apskritai, ar dabartiniai sąžinės laisvė Europai kas nors grėsia, ta prasme, nebūtinai krikščionių klausimas. Tai. Be abejo. Mes visi prisimenam 2004-2005 metų skandalus, kai buvo iš
pareigų pašalintas autoritetingas Europos komisaras, italas Rokas Butiljoni, vien tik tai už tai, kad jisai pavadino homoseksualizmą nuodėme. Tai, kaip būtų pavadinęs bet kuris Biblijos prisilaikantis krikščionis. Jis net nepasakė, kad tai nusikaltimas. Jis nepasakė, kad už homoseksualų gyvenimo būdą reikėtų taikyti kažkokias sankcijas ir paskui jis ten dar daug kartų ten pasitaisė, pasipildė ir taip toliau. Jis pasakė, kad tai būtent religinių, moralinių požiūrį yra nuodėmė. Viską žmogus prarado pareigas. Ir po to iš tikrųjų jau retas, kuris aukštesnio rango politikas ES drįso savo panašiai prabilti. Na, kitas pavyzdys irgi iš to paties laikotarpio, tai buvo švedų sekmininkų bendruomenės pastorius Okegrinas, kuris remdamasis vėlgi šventuoju raštu prabilo apie tai, kad homoseksualus gyvenimo būdas yra nuodėmė. Tai vaikinui grėsia kalėjimas. Ir kas tarp kitko paradoksalu, mes galbūt irgi prie to dar prieisim, kas išgelbėjo jį? Ogi Europos Sąjungos teisė. Būtent remintis Europos Sąjungos teise, na, jam buvo pripažinta, sakykime, pažiūrų laisvė tokia, kokia jis ją išreiškė, ir kalėjimo, na, bausmės buvo išvengta. Bet iš tikrųjų persekiojimai religinių pagrindų nesibaigia. Štai Vokietijoje jau prasidėjo tokių įdomių reiškinių, kad jeigu tėvai neveda vaikų į taip vadinamas lytinio švietimo pamokas, na, kuriems aiškina, kad homoseksualizmas yra gerai, kad lyties keitimas yra normalu, kad berniukas gali jaustis mergaitė ir atvirkščiai, kad liesti vienas kito lytinius organus yra visiškai priimtina, na, tokia faktiškai švelni pedofilija, netgi galima pasakyti. Jeigu tėvai neveda vaikų į tokio pobūdžio pamokas, iš jų vaikai gali būti atimami arba mažų mažiausiai jiems gali būti skirta bauda. Kiek žinau, tokios praktikos jau prasiskverbė ir į kitų ES šalių, sakykime, gyvenimą. Bet kolega, iš tikrųjų yra, vėlgi aš bandau nuo krikščionybės šiek tiek atitolt, nes nu, krikščionybė natūraliai yra dominuojanti Europos kaip religija. Tačiau... Jau kažin, sakai, ne? Bet vis dėlto, jeigu, tarkim, nu, atsiranda religijos, mažesnės religinės grupės, ar ne? Tai, o joms yra iš tikrųjų užtikrinta tokios pat teisės, kaip, tarkim, krikščionių bendruomenė. Na, iš tikrųjų, besibaiminantiems naujesnių ar mažesnių religinių grupių, kurios populiariai vadinamos sektomis, galima tiesiog priminti, kad savo laiku visos religinės grupės pradėjo kaip ir naujos, ir labai negausios. Taigi nei religinės bendruomenės amžius, nei jos narių skaitlingumas jokių būdų negali būti objektyviais kriterijais, vertinant jas, na, sakykime, moralinių, kultūrinių, socialinių ir politinių požiūrių. Dabar, kalbant apie tų religinių bendruomenių lygias teises, man norėtųsi šiek tiek apsistoti ties Lietuvą. Ir Lietuvoje šiuo metu yra berods 4 teisiniai statusai gyvojančiams religinėms bendrijoms. Tai pirmas ir pagrindinis statusas yra 9 tradicinės religinės bendruomenės. Ir konstitucinis teismas neseniai išaiškino, kad tas sąrašas yra baigtinis. Na, tai šitos religinės bendruomenės gali registruoti santokas tokiamis pačiamis teisėmis kaip ir civilinės metrikacijos įstaigos. Jos gali dėstyti savo tikybą pasaulietinėse mokyklose ir joms yra taip pat skiriamos gana nemažos dotacijos. Na, iš dalies tai yra natūralu, todėl kad tos religinės bendruomenės turi sukaupusios tam tikrą kultūros paveldą, sakykime, kuris yra jau bendra nacionalinė vertybė, tai sakysim, bažnyčios, ten mečetės, kurios yra sinagogos ir taip toliau. Ir reiškia dabar kitas yra statusas netradicinės, bet pripažintos religinės bendruomenės. Tai kiek žinau, tą pripažinimą turi adventistų bendruomenė, baptistai, sekmininkai ir dabar šito statuso siekia senovės baltų tikėjimo bendruomenė Romuva, dėl kurios čia labai dideli yra ginčiai. Mes prie to gal irgi dar prieisim. Šitokios bendruomenės irgi turi teisę į santoką ir į tikybos dėstymą, bet jau su dotacijomis yra visiškai ten kitaip. Reiškia, jau tokios dotacijos nėra skiriamos.
Ir netgi buvo, kiek žinau, Jungtinėse valstijose atsiliepimų dėl vat, tokios mūsų religinių bendruomenių padėties, kad tai yra diskriminacija. Toliau yra nepripažintos, bet registruotos bendruomenės. Viskas tvarko, jos gali veikti kaip juridiniai asmenys, gali turėti savo sąskaitas banke, disponuoti daugiau ar mažiau savo lėšomis, nors jis yra apmokestinamos tos lėšos. Geravališki žmonių paukojimai tose bendruomenėse yra apmokestinami, na, kas iš tikrųjų, man asmeniškai tai yra keista. Iškena ir pagaliau yra neregistruotos bendruomenės, kurios irgi turi legaliai teisę veikti, bet negali funkcionuoti kaip juridiniai asmenys. Na, tai čia vėlgi viskas tarsi būtų normalu, nenori bendruomenė registruotis, tegu nesiregistruoja. Tai va, taip kad religinės lygybės iš tikrųjų Lietuvoje nėra ir mane asmeniškai kaip krikščionį iš tikrųjų pašiurpino mūsų vieno iš politikos patriarchų Andriaus Kubiliaus ištarmė, kada Seime buvo pradėta svarstyti Romuvos, reiškia, baltų tikėjimo bendruomenės pripažinimas, būtent priskirimas tų jau pripažintų religinių bendruomenių, sakykime, prieimimas į tą grupę, ponas Kubilius pareiškė, kad šito klausimo reikia kreiptis į Lietuvos katalikų bažnyčios vyskupų konferenciją. Tai man iškirto toks klausimas, kodėl ne muftijatą tada. Nuo kada viena religinė bendruomenė sprendžia kitos religinės bendruomenės teisę būti. Bet parodo, kokio lygio yra mūsų neva krikščioniški politikai. Tai kažkodėl tie patys Tėvynės sąjungos lyderiai, skaitant Kubilių, jie neklausė Lietuvos vyskupų konferencijos dėl socialinio mokymo, kur tikrai vyskupų konferencija turėtų ką pasakyti. Nesikreipė tenais dėl, sakykime, lyties įvairių klausimų, dėl tos pačios Stambulo konvencijos, kuri dabar, reiškia, čia yra svarstoma, kur ten socialinė lytis yra įteisinama ir būtent pagal tą principą, kad berniukas gali pasiskelbti mergaitę ir tėvai, netgi jeigu jie aiškins savo poziciją, kad na, nereikėtų šitaip galbūt vaikelį daryti, tai jie gali būti patraukti baudžiamą atsakomybę už lyties tapatumo diskriminavimą. Tai šitais klausimais Lietuvos vyskupų konferencijos sprendimai yra neįdomus, bet vat, pripažįstant kažkokią kitą religinę bendruomenę, jau įdomus. Kas tai yra? Tai yra populizmas. Šlikščiausio pobūdžio populizmas. Tai, kolega, o gal netyčia žinai, kaip vyksta panašus dalykai vakarų Europoje? Nes kiek aš domėjausi, tai padėtis su mažųjų religinių bendruomenių ar naujųjų religinių bendruomenių registravimu įteisinimu, tai rytų Europoje, ten tarkim Lenkijoje, kiek žinau, irgi panašiai kaip ir Lietuvoje yra ten. Tekė girdėti, o kaip vakarų Europai, kur lygtai kaip ir laisviau yra, gal teko kažko domėtis? Man kažką teko šiek tiek domėtis, bet gal tokio truputėlį nuo platesnių kontekstų, tai sakysim, dėl Lenkijos, tai aš pats turiu bičiulį Lenką Jehovos liudytoje, kuris yra jų ten, na, kaip ir dvasininkas, gal jų dvasininkais nevadina, bet sakykime, turi tą dvasininko pareigą. Pastorius. Net ne pastorius, jie kažkaip ten dar kitaip jos vadina. Bet tenais, reiškia, jam yra netgi taikomos tokios pat socialinės garantijos kaip kataliko kunigam. Jo, taip kad Lenkija šito klausimų tvarkosi pakankamai normaliai. Dabar sakysime, jeigu žvelgtumėm į tokią Prancūziją, tai tenais apskritai dar nuo didžiosios revoliucijos laikų yra to tokio karingo laicizmo, tokio karingo pasivulietiškumo dvasia ir ten religija apskritai stengiamasi išvyti iš visų viešųjų erdvių. Palikti tai grinai privačiu kiekvieno asmens reikalų. Ir to pagrindu, sakykime, jeigu ateina, tarkim, krikščionė mergaitė į mokyklą su kryželiu ten ant kaklo, tas kryželis gali būti nuplėštas, jau nekalbant apie mokytojus, reiškia, atitinkamai, aišku, ir musulmoniai mergaitai plėšomos ten tos burkos, kur ten dengia veidą ir kūną, ir taip toliau, ir taip toliau. Tuo tarpu Jungtinėje karalystėje, mano žiniomis, situacija yra visiškai kitokia. Jeigu Prancūzija tuos atvykėlius iš kitų kultūrų, tarkim, regionų, priima išskėstom rankom, o po to bando perdirbti pagal savo atvaizdą ir pavidalą, tai Jungtinė karalystė priima daug atsargiau, ten yra visokių ribojimų, bet jau kai priima, tai priima su visa kultūra. Ir netgi skaičiau tokį mokslinį darbą, kad jeigu, tarkim, sikhų tikybos žmogus nori tarnauti valstybinėse struktūrose, tai tarkim, jam yra pritaikoma net uniforma pagal jo, reiškia, religinės aprangos formas.
ten, sakykime, karys sikhas, jis ten su vienokios spalvos turbanu vaikšto, policininkas sikhas su kitokiu, gaisrininkas ten dar su trečiokiu, žodžiu, na, iš tikrųjų tokia pakankamai, sakyčiau, pasverta ir logiška pozicija. Kaip tautininkas, aš manau taip, kad apskritai masinės imigracijos leisti nereikėtų, nes kyla ir kultūrinių konfliktų, ir socialinių konfliktų, bet jeigu jau priėmė, tai būk malonus su visa kultūra. Negalima atskirti žmogaus nuo jo kultūros. Tai, kolega, aš iš karto prisiminiau, kaip būtent paminėjai Didžiąją Britaniją, kaip Didžiojoje Britanijoje ta religijos laisvė yra naudojamasi. Aš tikrųjų, man teko dirbti Didžiojoje Britanijoje, kaip kiekvienam normaliam emigrantui dirbti tą darbą, kurį duodau, ne kurį nori, ir dirbau aš sandėlį, naktį, Mančesterį, pamaina naktinė. Darbovietėse, kur labai daug musulmonų, ta prasme, jie gali pasiprašyti savo patalpą maldos kambarį. Pabrėžiu, viskas vyko naktį, tai yra kas 2 valandas jie išeidavo pasimelst. Ir man buvo įdomu, aš apie islamą išmaniau, dabar šiek tiek daugiau, tuomet aš nieko neišmaniau, bet man buvo kažkoks įtarimas, nu kaip čia taip, nu lyg tai jie į saulę turi melstis. Ir aš paklausiau vieno tikro musulmono su tokio va barzda, su tavo savo, tai nežinau, kaip ta kepuraitė vadinasi mėgsta, kuris neįdavo su jais, su tais jaunais kurdais ar turkais, jis neįdavo melstis. Aš paklausiau, tai sakau, tai lyg tai va, musulmonas, ko tu su jais nesimeldi? O jis sako, palauk, pirmiausiai, mes naktį nesimeldžiame. Nesimeldžiame mes naktį. Tai pasirodo va, būtent tokiu būdu. Jie savo pasidarydavo 15 ar kiek ten tų minučių per traukėlę. Tai va toksai, nu... Čia vietoj perekūro. Taip, nu, vieni, tai rūkite irgi eidavo, tai priklausydavo. Ir pietus naktį, tai naktypečiai irgi priklausydavo, bet jie dar pasidarydavo savo papildomo laiko. Tai va čia apie priknaudžiavimą. Tai va po truputį ir keliaujam vis dėlto link islamo atveju, nes islamas labai apnuogino tos prieštaravimus. Nu, pirmiausiai Lampedūzos salos tas pirmas tas pliūpsnis tų atvykelių ir pirmi išniekinimai tokie jau labai demonstratyvūs išniekinimai buvo simboliai krikščioniški, labai demonstratyviai, paskui, aišku, tas persikėlė į Prancūziją. Yra nuokia paslaptis, kad mes turim tarp atvykelių, daugiausiai vis dėl to ne to klasikinio islamo nešėjus, o mes turim vis dėlto iš bednesnių, vargingesnių žmonių sluoksnių, tai mes turim tos pačius salafitus. Tai yra gana ekstremalaus tokio vat, musulmoniško idėjų. Ir Europa ar susitvarko su o tokia priešprieša? Na, iš tikrųjų, kai mes kalbame apie radikalų islamą, tai natūraliai kyla klausimas, ar tai yra būtent radikalusis islamas, ar tai yra kaip tik pats autentiškasis islamas. Šiandieną dažnai yra operuojama fundamentalizmo sąvoka. Ir piešiama, kad religinis fundamentalizmas, arba apskritai bet koks fundamentalizmas, tai yra savaiminis blogis. Ir nuoroda, aišku, būna dažniausiai islamo fundamentalistus. Bet kas iš tikrųjų yra fundamentalizmas? Fundamentalizmas tai yra būtent grįžimas prie pamatų. Nes tradicija vienai per kitaip yra tam tikras antstatas ant pirminio, sakykime, kanono, ant pirminių vertybių. Ir tas antstatas, na, kartais jau tam tikram aukšte darosi visiškai nebepanašus į tai, ką statė kūrėjai. Tos, sakysime, religijos ar civilizacijos. Tai šiuo atveju reikia iš principo skirti pačius pamatus vat, vienus nuo kitų. Ką darė, tarkim, pirmieji krikščionys? Meldėsi, rūpinosi vargšais ir skelbė evangeliją. Ką darė pirmieji musulmonai? Lygiai tą patį, bet plius jie dar ir kariavo. Tai šiuo atveju, tarkim, vat, krikščioniškas fundamentalizmas, ar netgi budistinis fundamentalizmas ir islamiškasis fundamentalizmas skiriasi pačiais pamatais. Tai ne fundamentalizmas yra blogis, tiesiog pamatai yra skirtingi. O klausimas, ar Europa su tuo susitvarko, žinoma, kad nesusitvarko ir taip lengvai nesusitvarkys. O štai kaip ir sakiau, prieš tai, kad jeigu tu nenori rimtų kultūrinių ir socialinių problemų, tu paprasčiausiai tą migraciją kažkaip ribok. Arba iš viso uždrausk, jeigu matai, kad niekaip nebesusitvarkai. Bet jeigu jau tu priimi žmonės, tai turėk omeny, kad jie ateis su visu šituo savo kultūriniu bagažu. Ir dabar vat, klausimas, kaip su tuo tvarkytis? Na, aš manau, yra pakankamai atviras. Aš manau, pagrindinė problema yra tai, kad radikalusis islamas jisai ateina į
praktiškai ištuštinta vieta. Būtent tas karingas sekuliarizmas, kuris ypač pasireiškia Prancūzijoje, bet ne tik, apskritai vakarų Europoje ir vakarų pasaulyje. Nu, Amerikoje ten šiek tiek švelniau, bet irgi per visokias kairiasias partijas, tą pačią demokratų partiją eina šitie dalykai. Ir reiškia, krikščioniškos vertybės faktiškai yra išstumtos iš viešųjų erdvių, yra išstumtos iš visuomenės atminties ir nu, ta vieta kažkas turi išpildyti. Tai sakysim, kad ir kaip man nepatiktų to, tai, ką daro reiškia, radikalieji islamistai, kurie dergia mūsų šventovės, kurie žudo mūsų žmonės pagaliau, nepabijokim to žodžio, privartauja mūsų moteris ir ne tik moteris beje, tai kad ir kaip man tai atrodytų baisu, bet aš iš dalies to žmonės net ir suprantu, jie ateina ir sako, tai palaukit, jūs savo vertybių neturit, mes jums vertybės atnešu. Ir vėlgi čia tie patys kultūrinių kodų skirtumai. Sakykime, kiek man teko domėtis islamo kultūra, na, pakankamai ten yra griežtai žiūrima į tą pačią lyties etiką, kai kuriais klausimais netgi griežčiau negu krikščioniškoji kultūrai, neveltui ten ir tie veidai ir kūną dengiantys drabužiai, kad reiškia nesukeltų papildomą seksualinių geismo ir taip toliau. Bet reiškia, va čia ir glūdinė susikalbėjimo privaistis, nes reiškia, atvažiuoja tas musulmonas, pamato kur nors Vokietijos gatvėje mergaitę su trumpikėmis, ar ten su dekolte didžiausia, reiškia, arba iš vis ten marškinėliai tik su petnešėlėmis. Ką jam sako šitas paveikslas? Sako, kad prieš tave paleistuvė. O jeigu paleistuvė, tai su ja galima daryti ką nori. Tada kodėl reiškia, jis dar klykia, kodėl jis priešimasi, kodėl jis kviečia policiją. Reiškia, tai čia šiuo atveju problema ne tai, kad ten islamas blogas, ar atvirkščiai, kad mūsų civilizacija yra bloga, bet tai yra tiesiog skirtingi kultūriniai kodai. Sakysim, netgi tie kultūriniai kodai atsispindi tokiuose dalykuose, kad, tarkim, musulmonai religiniams apsiplovimams naudoja kairėje ranką. Nu, kai kur ten sako, kai kuriuose šalyse atvirkščiai naudoja dešinę, bet kiek aš domėjausi, tai pagrindė naudoja kairėje ranką, ir jeigu tu žmogui ką nors paduodi kairėje ranką, tai yra mirtinas įžeidimas, už kurį galima gal net, sakykim, imtis fizinių atsako priemonių. Tai jeigu mes jau kalbam apie multikulturalistinę visuomenę, tai pirmiausia mes įsistudijuokim, su kokiamis kultūromis mes susidurėm. Ir jeigu mes pasiruošę kalbėtis na, su tom kultūrom, jų kalba, tai tada yra vienas atvejis. Bet jeigu mes įsivaizduojam, kad jie atvyks ir taps mumis, nu netaps jie mumis, taip nebūna taip lengvai. Tai gal prancūzų vis dėlto požiūris buvo teisingas, išstumt visas religijas, nes aš dabar vat, žiūrėjau, berods popiežiaus statula buvo irgi pagal tą prancūzų įstatymą iškeldinta iš aikštės Prancūzijoje, nesuklydau. Tai gal prancūzų požiūris iš tikrųjų yra teisingas, kad reikia religiją išstumt iš viešo gyvenimo, nes iš tikrųjų, nepamirškim, yra žmonės, yra ateistų, yra, kurių teisės irgi kažkokiu tai būdu turėtų būti užtikrintos. Tarp kitų, dar atskirai gal paklausiu šito klausimo, tai gal prancūzų požiūris? Na tai vat kaip tik prancūzų požiūris ir veda link šitokio pobūdžio konfliktų didžiausių. Didžiausi konfliktai su radikaliaisiais musulmonais vyksta būtent Prancūzijoje. Ir kaip aš ir minėjau, būtent kodėl ten tas islamas yra toks stiprus ir paveikus. Toliau, kad jis ateina iš tuštintą vietą. Na, iš tikrųjų, tokia pasaulėžiūra, kuri nepateikia aiškių dvasinių, moralinių pagrindų, jis negali konkuruoti su labai aiškiai vertybiškai orientuotomis kultūromis bei civilizacijomis. Ir man tai pavyzdys, sakykime, tokios vėlgi, aišku, santykinės religinės taikos, tai yra Jungtinės Amerikos valstijos, kurios jau reiškia kūrėsi kaip religinio pluralizmo erdvė. Aišku, ten irgi atsiranda visokie Davidai Korešai, Jimai Džonsai ir panašus, sakykime. Bet kolega, atsiprašau. Destruktyvių kultų atstovai, kurie taiko ten įvairias totalitarinės priemonės ir fizinės poveikio priemonės, bet tai yra išimtis. Tai yra išimtis, o pati visuomenė yra pluralistinė ir labai sveika. Nu, man kaip tik pasirodė, nes Amerikos valstijos labai pasirodė tokios labai krikščioniškos. Nes dar buvo apklausa, berods, ne per seniausiai, ką jūs nenorėtumėt matyti savo žentų ar savo marčią, ir vienas iš didžiausių, net didesnis už narkomanus, vienas iš didžiausių procentų buvo, nenoriu matyti savo šeimoje ateisto. Ne, tai čia matai yra skirtingi truputėlį dalykai. Aš, be jokios abejonės, norėčiau, kad mano sūnus, kai užaugs, parsivestų namo lietuvę ir krikščionę.
pageidautina mano denominacijos. Na, denominacija čia mažiau svarbu, nes vis tiek krikščionybės pagrindas yra tas pats, tai yra Jėzus Kristus, tai yra trejybė, tai yra Biblija kaip šventasis raštas. Vis dėlto man norėtųsi, kad mano šeima toliau jau reiškia galbūt ir po mano mirties plėtotųsi, na, tą kryptim, kurią, sakykim, kurią eina mūsų šeima dabartinė. Bet visai kitas būtų atvejis, jeigu aš pasakyčiau, kad dabar vat, mano sūnus parsiveda, tarkim, į žmonas musulmonę arba ateistę ir aš turėčiau už tai, nežinau, jos ten kažkaip tai engti ar teisiškai kažkaip persekioti, ar kaip tėvas ten turėčiau, nežinau, paimti diržą ar dar kažką panašaus. Na, matai, yra, sakykime, noras, pageidavimas ir yra elgesys, tai yra, na, skirtingi šiek tiek dalykai. Ne šiek tiek, tai yra iš esmės skirtingi dalykai. Amerikoje, kiek aš žinau, tu laisvai gali būti musulmonas, tu laisvai gali būti ateistas, bet be abejo, netgi rinkimuose ateistai ten šansų turi, na, labai nedaug. Faktiškai kiekvienas prezidentas jis yra bent nominaliai kažkokios krikščioniškos denominacijos atstovas. Nors jeigu mes prisiminsim tą patį Billą Clintoną, kuris formaliai buvo baptistas, nu toks jis ten buvo ir baptistas, ta prasme, išvirkėlis didžiausias, reiškia nieko bendro su krikščioniškom vertybėm, Obama dar baisesnis. Nors jų šeima lyg taip pati ir buvo tokia normali, bet jisai platino tą visą gender vadinamą ideologiją tenais, netgi buvo įvedęs įstaigose specialius tualetus trečiosios lyties asmenims, reiškia, ir taip toliau, ir panašiai. Abortus labai rėmė stipriai. Tai aišku, ten ta krikščionybė buvo visiškai nominali. Bet, na, vat, pasirodo, toks nominalus krikščionis ten turi daug daugiau galimybių negu atviras ateistas. Aišku, man tas irgi yra šiek tiek keista, bet vėlgi, tai yra laisvas pasirinkimas. Tai nėra sankcijos kažkokios. Bet jeigu, sakysim, būtų įstatyme parašyta, ateistas negali tapti Jungtinių Valstijų prezidentu. Čia jau būtų diskriminacija ir tai neleistina. Tai Europai, man atrodo, ar yra valstybės, kur yra religija įrašyta kaip valstybinė, ar bent jau kaip dominuojanti, nes... Yra. Skandinavijos šalyse, sakysim, man teko domėtis konkrečiai Danijos teisinė bazė, tai ten evangelikų liuteronų bažnyčia yra oficialiai įvardinta kaip tautos bažnyčia, Folke Kirke. Reiškia, kiek žinau, panašiai yra ir Švedijoje, ir Norvegijoje. Britanijų karalienė yra bažnyčios vadovė. Na, Britanijų karalienė yra bažnyčios vadovė ir ten jau valdovai gali būti tik tai anglikonai, lygiai taip pat kaip Skandinavijos šalyse gali būti valdovai tik tai liuteronai. Nors vėlgi ten su tais liuteronais ne visiškai yra, taip sakant, vienalytė struktūra, nes, kiek žinau, dabar bijau sumėluoti ar tai Švedijoje, ar tai Norvegijoje. Regis Švedijoje buvo bažnyčios kėlimas vėlgi tų pačių homoseksualių santykių klausimų. Buvo klausimas, reiškia, ar gali bažnyčia ten tuokti homoseksualius asmenys ir dvasininkais būti homoseksualai ar negali. Tai kiek žinau, skilo ten bažnyčia ir paskui tas pats įvyko Norvegijoje. Tai ten liuteronas liuteronui irgi nelygus, kaip ir katalikas kataliku. Tik tai tiek, kad katalikų bažnyčia, tai, na, tokio labai yra centralizuota, tarsi, ir mes įsivaizduojam, kad ten, tarsi, yra toks vienalytis darinys. Iš tikrųjų, ten srovių srovelių pilna. Tai, kolega, dėl ko aš paklausiu, nes iš tikrųjų buvo momentas, kuomet, kuriant Europos konstituciją, Europos Sąjungos, buvo ginčas. Buvo ginčas sukurti konstituciją, kur būtų parašyta, kad yra pagrindas, yra krikščionybė Europos. Na, buvo tokia mintis. Buvo tokia mintis. Tai aš bandau privest prie klausimų. Taigi čia buvo mano įsitikinimu, tai buvo bandymas kažkokią tai užtikrinti, kažkokią vertybinį kodą, ar ne? Nes religija yra vertybinis kodas. Užsitikrinti kažkokį vertybinį kodą. Ir dabar mes turim tokį atvejį, kuomet atsiranda ir islamas Europai, stiprėja islamas, atsiranda gal kitų srovių srovelių. Ar buvo tai protinga mintis? Na, iš kurios pusės pažiūrėsim. Sakysim, aš pats, taip įdomiai, sutapo priklausau ir politiniai tam tikrai tradicijai, ir religiniai tradicijai. Priklausau būtent tautininkų politiniai tradicijai, kuri į religiją visada žiūrėjo labai rimtai, bet kartu vengė tapatinti religiją su politika. Ir kartu priklausau religiniai denominacijai, kuri
taip pat labai skeptiškai visą laiką žiūrėjo į bet kokios religijos suvalstybinimą. Ir, sakykime, tas noras išsakyti vertybės tam tikras, aš manau, jisai buvo pozityvus. Bet jeigu aš būčiau buvęs, na, galima pasvajoti, ar ne, jeigu aš būčiau buvęs vienas iš Europos konstitucijos tėvų, aš būčiau tas vertybės išreiškęs net neminėdamas žodžių krikščionybė. O kaip? Na, aš būčiau kalbėjęs apie šeimos vertybės, apie šeimos modelį krikščionišką. Aš būčiau kalbėjęs apie artimo meilės karitas sampratą. Aš būčiau kalbėjęs apie krikščioniškas žmogaus teises, taip kaip jie suprato krikščionybę ir kaip jie suprato netgi ankstyvieji liberalai, kurie beje buvo krikščionis, kaip Džonas Lokas, sakysim, ten ir kiti. Vat būtent tokiu būdu būčiau kalbėjęs apie krikščioniškas vertybės. Bet tas pats paminėjimas krikščionybės, aš manau, jisai viena vertus. Jisai diskriminuotų ir tos pačius ateistus, apie kuriuos pats užsiminėjai, ir pagoniškų religijų atstovus, ir, sakykime, tos pačius judėjus, kurių gyvena Europoje jau nuo seno, ta prasme, čia nepalyginsi su musulmonais, kurie atvyko dabar. Ir tai Lietuvoje, sakysim, mes turim tradicinę musulmonų totorių bendruomenę, kurie irgi keli šimtai metų ir labai gražiai mes su jie visą laiką sugyveno. Tai būtų diskriminavimas. Kita vertus, aš bijau, kad šiuolaikinės Europos Sąjungos kontekste tai būtų deklaratyvi veidmainystė. Nes tuo pat metu, kai iš Europos Sąjungos plinta tos sampratos, kad abortas yra normalu, kad abortas yra moters apsisprendimo teisė, kad tos pačios lyties asmenų santykiai yra normalūs ir netgi įteisinti nei įstatymų ir dar vaikus jiems galima atiduoti, auginti tokiems asmenims. Ir tuo pat metu sakoma, kad mūsų pagrindas krikščionybė, na, atsiprašau, tada geriau jokios krikščionybės negu tokia. Aš manau, kad dabartiniam kontekste gal ir gerai, kad krikščionybė ten nebuvo paminėta, nes po to būtų tekę labai ilgai ir daug kam raudonuot, aiškinantis, o kas turėtų omeny. Tai ar tikrai kas nors raudonuotų? Aš iš tikrųjų pasižiūriu į mūsų jau politikus, kurie dar visai neseniai privalėjo, bent jau stodami į, nežinau, komunistų partiją, privalėjo deklaruoti savo ultrateistinės, antibažnyčinės pažiūras. Ir jie vat šiandien vat, eina į arkikatedrą ir dalyvauja apeigose ir nieks neraudonuoja tokie. Tokie žvalus tokie stovi, tai žinai, kas čia raudonuotų. Iš tikrųjų, žmonės gal labai pasiduoda manipuliavimu. Jeigu bus pasakyta, kad tai atitinka bažnyčios mokymą, o bažnyčios mokymą ten paaiškina, nu, katalikas, katalikus, tarkim, popiežius, kuris dabar paskutiniu metu jisai pasidarė, nu, ultraliberalus. Dar ne ultra, ten yra daug liberalesnių. Jis bent jau aiškiai pasako, kad šeima yra šeima. Tai yra tėtis, tai yra mama, tai yra vaikučiai. Jisai tik tai pasakė, kad maždaug kas aš toks, kad aš smerkčiau homoseksualius žmonės. Tai buvo toks pasakymas, bet ten yra daug liberalesnių asmenų ir tarp viskupų, ir tarp kardinolų, ypač austrų ten ir vokiečių, reiškia, hierarchai. Tai dar dabartinės popiežius dar yra tam tikras, sakyčiau, pusiausvyros vos negarantas. Aišku, man labai gaila, kad per anksti išėjo Benediktas XVI, va ten tai buvo popiežius. Nors aš ir ne katalikas. Tai, bent jau tikrai daugiau žinai apie religinės srovelės negu aš ateistas esu. Ir už tai jau kelis kartus teko ir atsigriebti, nes kaip čia taip, ateistas. Tai va, dėl to mūsų pažiūros šiek tiek religinės ar nereliginės turėtų skirtis. Bet gerai, bendraujam. Tai, ko gero, gal ties šia vieta, gal ir baigiam šį pokalbį, nebent kažką dar kolega dar pasakytai pabaigai, kur mes keliausim su religijų laisvės, į laisvės mes keliausim, ar islamizaciją keliausim, ar, sakykime, ateizmą nukeliausim. Kokios tavo prognozės? Na, iš tikrųjų, aš nemanau, kad valstybė turėtų iš viršaus nuleisti kažkokias tai religinės nuostatas. Nesvarbu, kurios religijos. Bet aš manau, kad valstybės uždavinys yra suteikti laisvę visoms religinėms bendrijoms, kurios, na, nėra akivaizdžiai destruktyvios. O tas akivaizdus destruktyvumas gali vėlgi pasireikšti įvairiose srityse. Tai pirmiausia, aišku, man svarbiausia, tai yra moralė.
ir tarkim, moralės požiūriu tokia religinė bendruomenė kaip Ošo Odžo centras, kuri praktikuoja seksualinės orgijas, yra visiškai nepriimtina ir neturėtų legaliai egzistuoti iš viso, jau nekalbant apie kažkokio statuso pripažinimą, jis tiesiog neturėtų egzistuoti Lietuvoje ir apskritai normalioje valstybėje. Kitas svarbus kriterijus tai yra žmogaus, sakykime, fizinė ir psichinė sveikata. Ir čia jau, aišku, yra toks daug keblesnis klausimas. Sakykime, savo laiku, kaip Lietuvoje pradėjo plisti evangelinis, naujasis evangelinis judėjimas ir ypač charizminės jo pakraipos, kaip tikėjimo žodis, naujoji karta ir kitos panašios bažnyčios, buvo labai nuogastaujama dėl galimos, sakykime, psichologinės manipuliacijos. Na, sakykime, ypač lietuviams tais laikais rūpėjo pinigai. Na, manau, kad ir dabar rūpi. Ir maždaug buvo labai didelis nuogastavimas dėl to, kad ten žmonės labai daug aukoja, kai kurie tenais netgi ir savo nuosavybę parduoda ten arba užstato ir labai daug ten aukoja. Bet aš manau, kad tai yra visiškai normalus reiškinys. Sakysim, aš šiuo metu dalyvauju ir šiek tiek religinėje veikloje ir dalyvauju politinėje veikloje, na, visiškai normalus yra toks reiškinys kaip nario mokestis. O jeigu tu dar šalia to nario mokesčio nori ir gali, sakykime, atiduoti daugiau, ne tik savo laiko, ne tik savo darbo, bet ir savo, sakykime, finansinių lėšų, kodėlgi ne, aišku, tai turi būti laisvas tavo apsisprendimas. Dabar, sakykime, kitas dalykas, na, daug ką gąsdino taip vadinama glosolalija. Tai yra tokia religinės meditacijos forma, kai žmogus kalba, na, sakykime, tam tikra susikurta kalba. Ir daugam tai atrodė labai nenormalu, nes iš tikrųjų, na, mūsų šaly tai buvo neįprasta. Bet vėlgi, na, meditacijos formų įvairių gali būti. Sakysim, viduramžiais buvo ten tokios religinės pakraipos, kurios vadinamos flagelantais. Ten žmonės bizūnai save ten plakdavo visai ir taip toliau. Na, čia jau iš tikrųjų galima būtų abejoti dėl tų žmonių tiek psichinės, tiek fizinės sveikatos. Dabar glosolalija, nei jinai kažkam ten maišo, nei ką. Nu, kažkam atrodo keista. Nu, kažkam gal musulmonų barzdos keistos, kažkam ten keista, kodėl katalikų dvasininkų su suknelėmis vaikšto arba stačiatikių, sakykime, popai. Ir taip toliau. Aš manau, čia yra kultūriniai dalykai ir jie visi yra toleruotini. Bet yra, sakykime, tokia, net nežinau, kaip ją vadinti, religinė, kvazi religinė grupė, kaip dienetikos centras. Dar kitaip žinoma, kaip scientologijos bažnyčiai. Ir ten, kiek jau man teko domėtis pakankamai rimtais religijotriniais darbais, ten vis tik tai kažko panašaus į manipuliaciją vyksta. Aš nesakau, kad dabar ją reikėtų uždrausti, bet reikėtų labai rimto religijotrinio, objektyvaus religijotrinio tyrimo, kad būtų galima nustatyti, kaip su tokia organizacija elgtis. Na ir trečias labai svarbus kriterijus, tai yra tautiškumas. Tai yra tautiškumas ir būtent tautinės tapatybės išsaugojimas ir šiuo požiūriu, na, po tam tikrų padidinamojų stiklų patenka tokia bendruomenė kaip monistai. Tenais kalbama vėlgi yra apie labai gražius teisingus dalykus, kaip meilė, kaip šeimininė ištikimybė. Ten vienu metu vienai monistai paneliai bandžiau paduoti ranką, tai intelarekas taigi atitraukė, sako, savo žmonai ranką paduok, netgi kitokio lygio reiškia. Jeigu tu paliesi ranką, tai jau tarsi neištikimybė. Bet kita vertus tenais, nežinau kaip dabar, bet kol dar buvo gyvas įkūrėjas tos bendruomenės ponas Sunmiungbūnas, ten buvo praktikuojami tokie dalykai kaip masinės santokos, taip, kur stadionuose ir kitur, kur reiškia, tuokdavo patys religinės bendruomenės vadovai. Tarsi jie, kaip aš supratau, jie netgi nustatydavo, reiškia, kas su kuo tuoksis. Ir ypatingai buvo skatinama, kad tai būtų kuo skirtingesnių tautų ir kuo skirtingesnių rasių žmonės. Na, tai viena vertus, aišku, galima jau išvelgti tam tikrą ir religinės laisvės pažeidimą, nors vėlgi, jeigu žmonės patys priima tą nuostatą, tai tarsi laisvės pažeidimo ir nėra. Bet va, tautiškumo požiūriu jau nenorėčiau, kad tokia bendruomenė plistų Lietuvoje. O visą kitą aš daugiau pavojų Lietuvoje nematau, tiesą sakant. Nu, gal dar satanistai, bet kiek tų satanistų tikrai yra? Nu, tai čia yra daugiau žaidimas. Daugiau žaidimas, man atrodo. Kur dažniausiai po 15-16 metų vaikeliai pažaidžia ir ties ta vieta viskas baigta. Tai aš supratau tavo poziciją. Jeigu teisingai, jeigu religiniai bendruomeniai neužsiminėja grupiniu seksu, ir netokia su skirtingų
šitų rasių atstovas, tai kaip ir viskas gerai. Arba netaiko akivaizdžios psichologinės manipuliacijos, dėl kurios gali nukentėti žmogaus psichinė arba fizinė sveikata. Ačiū Mariau, ačiū Jums visiems. Nepamirškite dalintis, nepamirškite, kad puslapį yra toksai, vat, skambutis yra nupieštas, ant kurio reikia paspausti ir Jūs pastoviai gausite pranešimus apie naujas laidas. Taigi, iki. Visą.